Sveiki sugrįžę. Antroje paskaitos dalyje mes kalbėsim apie antikoagulantus. Ypatingą dėmesį skirsiu naujiesiam antikoagulantam, kurie atsirado pastaruoju metu ir jų vietą šios patologijos gydyme. Nefrakcionuotas heparinas, mažos molekulinės masės heparinai, fondaparinuksas ir kartu yra rekomenduojama pradėti gydymą varfarinu. Leidžiamus antikoagulantus reiktų nutraukti tuomet, kai NR bus daugiau kaip 2, bent 24 valandas. Nefrakcionuotas heparinas. Jisai yra netiesioginis antikoagulantas, todėl kad jo veikimas prasideda tada, kai jis jungiasi su antitrombinu 3 ir tokiu būdu slopina 10 faktorių ir trombiną. Skilimo pusperiodis trumpas, neveikia trombino esančio krešulyje, sukelia trombocitopeniją ir turi gerą antitrombozinį efektą venos. Nefrakcionuoto heparino dozavimas yra 80 veikimo vienetų bolusas ir 18 veikimo vienetų kilogramai per valandą infuziją. Jeigu mes skiriam į poodį, mes galim skirti 17500 veikimo vienetų du kartus arba 250 veikimo vienetų kilogramai kūno svorio du kartus per dieną ir aktyvuotas dalinis tromboplastino laikas yra tyriamas po 6 valandų po injekcijos. Galimos fiksuotos nefrakcionuoto heparino dozės. Pradinė dozė yra 333 veikimo vienetai kilogramui kūno svorio į poodį, vėliau 250 veikimo vienetų kilogramui kūno svorio du kartus į poodį. Nefrakcionuoto heparino dozė į veną priklauso nuo aktyvuoto dalinio tromboplastino laiko, kuris turi pailgėti daugiau kaip du kartus. Mažos molekulinės masės heparinai, jų veikimo mechanizmas yra pagristas antitrombinu 3, jie jungiasi su antitrombinu 3, skilimo pusperiodis yra vidutinis ir todėl juos galima skirti į poodį du kartus per dieną, jie retai sukelia trombocitopeniją ir geras antitrombozinis efektas venose. Jie yra pranašesni už nefrakcionuotą heparino tuo, kad jie sukelia mažiau kraujavimų, yra efektyvesni, jos paprasta dozuoti, galima naudoti namuose. Nustakomas antikoagulacinis veikimas ir dozė, nereikalingas laboratorinis monitoravimas ir to sumažinamos laboratorinės išlaidos. Ir taip pat mažesnis trombocitopenijų dažnis. Jų dozavimas yra toks. Enoksaparino yra skiriama po 1 mg kilogramui kūno svorio du kartus į poodį arba 1,5 mg kilogramui kūno svorio vieną kartą į poodį. Dalteparinas 100 veikimo vienetų kilogramui kūno svorio du kartus į poodį arba 200 veikimo vienetų kilogramui vieną kartą į poodį. Fraksiparinas. Galima dozuoti pagal kūno svorį, tai yra 86 veikimo vienetai kilogramui kūno svorio du kartus į poodį, arba tiesiog mes turim švirkštukus ir galim pagal kūno svorį pasirinkti atitinkamą kiekį fraksiparino. Ir tinzaparinas, tai yra 125 veikimo vienetai kilogramui kūno svorio vieną kartą per dieną į poodį. Fondaparinuksas. Tai yra netiesioginis 10 faktoriaus slopintojas. Jis turi ilgą skilimo pusperiodį, tinkamas vartoti į poodį vieną kartą per dieną ir nesukelia trombocitopeniją. 10 faktorius yra labai svarbus krešėjimo kaskadoje ir jeigu mes užslopinsim vieną 10 faktoriaus molekulę, tai užslopinsim 50 trombino molekulių gamybą. Jo veikimo mechanizmas yra toks, kad jisai jungiasi su antitrombinu 3, jisai slopina 10 faktorių ir vėliau jau slopina trombiną ir fibrinogeno virtimą fibrinu ir krešulio formavimas. Jis yra sintetinis ir veikia specifiškai tik 10 faktorių, jis turi nusakomą farmakologinį efektą, nes nesijungia su trombocitų 4 faktoriumi baltymais, jisai stipriai veikiantis. Jisai saugus, nes neišsivysto trombocitopenija, yra patogus, nes nereikia tirti krešėjimo parametrų. Vyresnio amžiaus žmonėm nereikia koreguoti dozę. Fondaparinuksas po injekcijos po odą absorbuojamas yra greitai ir visiškai. Eliminacijos pusperiodis yra 17-21 valanda, nepriklauso nuo dozės, nepetabilizuojamas kepenyse.
ir nėra krešėjimo. Didinant pentasacharido dozę ilgėja aktyvuotas dalinis tromboplastino laikas, protrombino laikas, krešėjimo laikas šiek tiek keičiasi. Ir jeigu yra kraujavimai vartojant fondaparinuksą, tai yra vartojamas rekomendantinis septintasis faktorius. Gilių venų trombozės gydyme buvo atliktas tyrimas Matis ir kaip matot, pacientai, kurie buvo gydyti fondaparinuksu, jų tarpe buvo mažiau ir mirtinų plaučių arterijos tromboembolijų ir grįžtamųjų veninių tromboembolijų. Kraujavimų buvo žymiai mažiau fondaparinukso grupėje, lyginant su mažos molekulinės masės heparinais. Dozavimas. Profilaktikai yra 2,5 mg vieną kartą į poodį, 6-8 valandos po operacijos. Gydimui giliųjų venų trombozių dozė priklauso nuo kūno masės. Jeigu pacientas yra mažiau 50 kg, tai yra 5 mg vieną kartą. Jeigu yra kūno masė tarp 50-100 kg, tai 7,5 mg vieną kartą į poodį. Ir jeigu kūno masė daugiau kaip 100 kg, 10 mg vieną kartą į poodį. Vitamino K antagonistai, tai yra orfarinas mums gerai žinomas, jisai slopina vitamino K reduktazės aktyvumą ir lėtina krešėjimo faktorių karboksilinimą. Antikoagulacinis efektas pasireiškia tuomet, kai sumažėja krešėjimo faktorių kiekis kraujuje. Kaip matot, vėliausiai užslopinamas yra 10 faktorius po 72 valandų. Todėl šio vaisto veikimas atsiranda ne iš karto, bet po kelių dienų, 4-5 kartais ir ilgiau. Varfarinas dozuojamas taip, kad INR būtų tarp 2-3. Pradinis dozė pasirenkama pagal ligonio klinikinę būklę. Sveikam pacientui galima pirmas dvi dienas skirti 7,5-10 mg, vėliau 5 mg vieną kartą per dieną. 5 mg pradinė dozė turi būti vyresnio amžiaus pacientams, mažesnės kūno masės, sergantiems kepenų lygą, sergantiems širdies nepakankamumu, tyrintiems didelę kraujavimo riziką. INR stacionare turėtų būti tyriamas kasdien, kol du tyrimai iš eilės nurodo, jog pasiekta terapinė dozė. Toliau antrą savaitę INR tyriamas 2-3 kartus, vėliau rečiau priklausomai nuo INR rezultatų stabilumo. Ambulatorinėmis sąlygomis INR tyriamas kas kelios dienos ir kai pasiekiama stabili terapinė dozė, tyriama kas 4 savaitės. Gydimo trukmė. Proksimalinės kojos dalies giliųjų venų trombozė, kurią sukėlė chirurginė intervencija – 3 mėnesiai. Proksimalinės kojos dalies giliųjų venų trombozė, kurią sukėlė nechirurginiai tranzitoriniai rizikos faktoriai – 3 mėnesiai. Izoliuota distalinė kojos giliųjų venų trombozė, kurią sukėlė chirurginė intervencija arba tranzitoriniai rizikos faktoriai – 3 mėnesiai. Pacientai su pasikartojančia arba neišprovokuota giliųjų venų trombozė 6 mėnesiai ir turi būti pastoviai įvertinima gydymo antikoagulantais rizika ir nauda. Kiti gydymo metodai. Kompresinės kojinės mažiausiai 2 metus. Pacientams, kuriems gydymas antikoagulantais yra kontraindikuotinas arba yra aktyvus kraujavimas, turi būti implantuojamas filtras. Gydymas antikoagulantais turi būti pradėtas, kai išnyksta kontraindikacijos arba išnyksta kraujavimas. Jeigu gilių venų trombozė yra pacientams sergantiems vėžiu, tai yra rekomenduojama mažos molekulinės masės heparinai vieną arba du kartus per dieną ir gydymo trukmė 3-6 mėnesius. Pacientai sergantys vėžiu ir gydomi antikoagulantais turi padidintą grįžtamosios veninės tromboembolijos ir kraujavimo riziką ir mažos molekulinės masės heparinai yra geriau už nefrakcionuotą hepariną. Todėl ir rekomenduojama pacientus sergančius vėžiu gydyti mažos molekulinės masės heparinais. Pradinis ir ilgalaikis gydymas 3-6 mėnesius. Neštumas ir giliųjų venų trombozė ūminės veninės tromboembolijos metu skiriamas nefrakcionuotas heparinas mažiausiai 5 dienas, po to skiriama mažos molekulinės masės heparinai arba nefrakcionuotas heparinas į poodį gydomąją dozę. Gydymoji dozė tęsiama visą neštumo laiką ir po gimdymo, nes išlieka didelė grįžtamosios veninės tromboembolijos rizika.
Viso gydymo trukmė mažiausiai 6 mėnesiai. Po gydymo antikoagulantų skirti mažiausiai 6 savaitės. Giliųjų venų trombozės gydymui pradėti naudoti ir naujieji antikoagulantai sukurti pastaruoju metu. Tai yra ir rivaroksabanas tirtas, apiksabanas ir dabigatranas. Kaip matot, jie yra naujai sukurti ir paskutiniu metu. Yra atliktos įvairios studijos, yra ilgalaikis gydymas ir prailgintas gydymas, kai yra gydoma daugiau kaip 3 mėnesius ir yra gauti įvairūs rezultatai. Yra recover studija su maža molekulinė mase ir dabigatranu, Einšteino giliųjų venų trombozės studija rivaroksabanas lygintas su varfarinu, Einšteino trombembolijos rizika, plaučių arterijos trombembolija, rivaroksabanas lygintas su varfarinu, Amplify studija apiksabanas lygintas su varfarinu. Ir pastebėta yra, kad gydant naujaisiais antikoagulantais ilgalaikis gydymas, jisai apsaugo nuo pakartotinų veninių trombembolijų. Iš visų naujųjų antikoagulantų venų trombozių ir trombembolijų profilaktika yra vartojami ir rivaroksabanas, ir apiksabanas, ir dabigatranas. Tuo tarpu veninių trombozių ir plaučių arterijos trombembolijos gydymui indikacija patvirtinta FDA ir Europos komisijos turi rivaroksabanas. Rivaroksabanas yra tiesioginis 10 faktoriaus inhibitorius. Jis slopina tiek laisvą, tiek protrombinazės kompleksą esantį 10 faktorių ir tokiu būdu mažėja trombino susidarimas. Jo veikimui nereikalingas antitrombinas 3. Jis yra gero biologinio prieinamumo, 80% yra pasisavinima, turi greitą veikimo pradžią, yra naudojama fiksuota dozė, nereikia pastovaus krešėjimo monitoravimo, labai mažai sąveika su vaistais ir maistu ir turi didelį terapinį langą. Pusinės eliminacijos laikas yra nuo 9 iki 13 valandų, tačiau 10 faktoriaus aktyvumas negrįžta į normą per 24 valandas ir tai leidžia skirti jį vieną kartą per dieną. Jis turi dvigubą išskirimo kelią, trečdalis dozės yra šalinama nepakitusios veiklios per inkstus ir du trečdaliai yra metabolizuojami kepenyse. Pusė tokia kaip pašalinama per inkstus, kita pusė su išmatomis. Yra atlikta didžiulė programa su rivaroksabanu ir tiek ūmios giliųjų venų trombozės gydyme, tiek plaučių arterijos trombembolijos gydyme. Ir yra triguba tokia, tas tyrimas turi 3 šakas, tai yra giliųjų venų trombozės ir plaučių arterijos trombembolijos gydymui. Ir kaip matot, nuo pat pradžių yra pradedama gydyti rivaroksabanu, tuo tarpu lyginamojoje grupėje enoksaparinas 5 dienas 2 kartus per dieną, plus varfarinas siekiant INR nuo 2 iki 3. Gydymo trukmė buvo 3 mėnesiai, vėliau ligoniam pasibaigus 3, 6 ir 12 mėnesių ir vėliau dalis pacientų, kuriam buvo baigta 6 ar 12 mėnesių gydymo kursas, buvo pratęsta toliau gydant rivaroksabanu ir lyginant jo efektyvumą su placebo. Ir varfarinas visą tą gydymo laiką, kaip matote, terapinėse ribose buvo 57,7% pacientų. Tyrimo pabaigoje net 80% pacientų, kurie gavo varfariną, INR buvo daugiau kaip 2. Ir kokie gi rezultatai? Giliųjų venų trombozių šakoje, lyginant rivaroksabanas, palyginus su enoksaparinu ir varfarinu, jisai žymiai dažniau sumažino pakartotinų trombinio embolijų įvykių dažnį. Taigi, štai pasikartojantį giliųjų venų trombozę, kaip matot, rivaroksabano grupėje buvo 0,8%, tuo pat tarpu enoksaparino ir varfarino grupėje 1,6%. Labai lyginta buvo, koks buvo saugumas, lyginant rivaroksabaną su enoksaparinu ir varfarinu. Ir kaip mato, didžiųjų kraujavimų buvo mažiau rivaroksabano grupėje, lyginant su enoksaparinu ir varfarinu. Ir taip pat buvo mažiau kraujavimų pasibaigusių mirtimi. Taigi, kokios padarytos buvo išvados, kad rivaroksabanas
pacientams su ūmė simptominė proksimalinė giliųjų venų trombozė yra nemažiau efektyvus lyginant su mažos molekulinės masės heparinu ir vitamino K antagonistu. Saugumas panašus, rivaroksabano veiksmingumas ir vartojimo saugumas nepriklauso nuo amžiaus, kūno svorio, lyties, kreatinino klirinso ir vėžinio proceso. Nenustatytas toksinis poveikis kepenim. Ir rivaroksabano galima skirti po 15 mg du kartus per parą pirmasias 3 savaites ir jis tai tęsiamas po 20 mg vieną kartą per parą. Ir tai yra gydytojams ir pacientams paprastas, vienu preparatu paremtas giliųjų venų trombozių gydymas. Plaučių arterijos tromboembolijos atšakoje taip pat buvo grįžtamųjų veninių tromboembolijų ir plaučių arterijos tromboembolijų buvo panašiai kaip ir gydant enoksaparinų ir vitamino K antagonistais. Kraujavimo, didžiųjų kraujavimų buvo mažiau rivaroksabano grupėje ir padaryta tokia išvada, kad pacientams sergantiems ūmė simptominė plaučių arterijos tromboembolija ir giliųjų venų trombozė, rivaroksabanas buvo toks pat efektyvus ir saugus kaip mažos molekulinės masės heparinai ir vitaminas K. Jis skiriamas 15 mg du kartus 3 savaites, vėliau 20 mg vieną kartą per dieną. Taigi toliau ta atšaka, kai buvo gydomi pacientai ilgiau kaip 6 arba 12 mėnesių, kur buvo skirtas rivaroksabanas ir lygintas su placebo, ten net 82% sumažėjo veninių tromboembolių pasikartojimas. Taigi mes turim dar vieną antikoagulantą, geriamą rivaroksabaną po 20 mg vieną kartą per parą ir tai suteikia gydytojam ir pacientam paprastą ir veiksmingą ilgalaikinės veninės tromboembolijos profilaktikos galimybę. Noriu palinkėti visiems gerai mokėti diagnozuoti giliųjų venų trombozes, jas gydyti ir tokiu būdu apsaugoti nuo plaučių arterijos tromboembolijos. Visiems viso gero.